Sveiki, mes Lietuvos vyriausybės. Greit bus Seimo rinkimai, todėl atėjo laikas jums priminti, kodėl reikia balsuoti už mūsų naują ekonomikos programą. Bla bla bla, smulkus verslas, bla bla bla, euroatlantinė integracija, bla bla bla, vidurinioji klasė, bla bla bla, Kinija, Rusija, Baltarusija, bla bla bla, balsuokite už mus. Nieko nesupratote? Nenusiminkite, mes jums padėsime. Apžvelkime mūsų valstybės biudžetą. Kaip jūs matote, ekonomika auga. Įsivaizduokite piragą. Tai mūsų ekonomika. Ir mūsų dėka jie auga. Jei! Palaukite, o ko jūs džiaugiatės? Piragas didėja, bet tikrai ne jūsų gabalas. Didžiausia didėjančio pirago dalį gauna mūsų turtingieji draugai. Kai jūsų pirago gabalas vos auga nuo to laiko, nieko sau sutapimas, kai mes įstojame į Europos Sąjungą. Sunku patikėti, bet jūs skurstate, net jeigu mūsų ekonomika auga. Paklausite, kaip tai įmanoma? Paprastai. Mes mokomės tik iš pačių pavyzdingiausių šalių, tokios kaip Skandinavijos šalys, užimančias pirmasis vietas pagal nesažininką turtų pajamų pasidalinimą. Kaip matote, jūsų pirago gabalą labiau sudaro pajamos nei turtas. Turtas – tai pinigai, kuriuos žmonės gauna už tai, kad turi dar daugiau pinigų. Visi Lietuvos turtingieji ponai turi turto, todėl mes jiems ir neįvykdome didesnių mokesčių. O pajamos – tai pinigai uždirbti krauju, prakaitu ir ašaromis. Tik nevykėliai dirba tam, kad išgyventų, todėl jų mokesčiai yra didesni. Taip pat jūsų pirago gabalą sudaro pinigai, kuriuos mes naudojame tarnyboms, darančiams jūsų gyvenimą geresnį. Pavyzdžiui, mokyklos, ligoninės, mokslo tyrimai. Mūsų mylimiausias būdas subalansuoti biudžetą – tai kuo labiau mažinti šių tarnybų finansavimą. Jeigu mes sakom, kad šių metų biudžetas yra proficitinis, tai reiškia, kad jūsų gabalo dėka mes pasirūpinome visų mūsų gerovę. Tai viskas, kas liko iš jūsų pirago dalies. Infliacijos dėka pragyvenimo lygis taip pat išaugo, todėl jeigu mes paimsime iš jūsų ir tai, jums lieka griaužti kotą. Dabar, kai jūs viską supratote, mes esame pasiruošę jums pranešti apie mūsų naują šių metų rinkimų politinę programą. Baudžiava ideali Lietuvos ekonomikai. Jokios bedarbystės, nėra augų augimo, nėra baudų, nėra gamtos apsaugos. Liksime ištikimi senoms geroms lietuviškoms tradicijoms. Vadinasi, kuo blogiau gyvenate jūs, to geriau mūsų ekonomikai. Mažesnės algos, didesnės pajamos verslui. Jūs tik įsivaizduokite, koks bus didelis šio pirago gabalas, iš kurio jūs negausite nei trupinėlio.